Artėjančioje laidoje kviesime pasklaidyti naują rašytojo Regimanto Dimos istorinį romaną Bronislovas ir imperatorius, kurio painus ir intrigų kupinas siužetas mus įtrauks į 19 amžiaus nuotykius. Taip pat jūsų laukia susitikimas su ko nežinomiausiu Lietuvos vaikų literatūros kritiku Kęstučiu Urba, su kuriuo kalbėjomės apie jo kelią į vaikų literatūrą, apie kūrybą ir žinoma knygas patiems mažiausiems skaitytojams. Laidoje pamatysite ir reportažą iš Nacionalinės Martyno Mažvido bibliotekos vaikų skyriaus atidarimo šventės. Jūsų laukia ir rubrika vaikams, metų knygos rinkimuose dalyvaujančių vaikų knygų penketukas ir konkursas knygai laimėti. Iki pasimatymo antradienį.